Girdit žvangesį? Esam Stačiūnuose. Netrukus bažnyčioje prasidės mišios. Tai tradicija. Apie tą tradiciją papasakosiu tai, ko patys stačiūniškai nežino. Tarp kitko yra paminėta, kad Stačiūnuose yra labai reti varpai, išlykę iš 19, galbūt ir iš 18 amžiaus. Ir tai, kad mes šitą žvangėsi girdim jau antras šimtmetis, taip pat verčia suklūst, nors čia daugiau žodžių žaismas. Taip pat ir į moteris. Stačiūnai. Pas pavadinimas verstų ieškoti kažko tai stataus, tačiau kada pasižiūri istoriją geležinkelio, nustembi. 1915 plius minus metais kaizerininkai, kada tiesė siauruką, toj vietoj atrado senkapį. Senkapis iš antro trečio mūsų eros šimtmečio iki 11. Reiškia, beveik 1000 metų dar Lietuvos nebūnant, kada Europos tautos ieškojo, kur nusėst, čia jau gyveno žmonės. Žmonės? Žmonės. Ir kada matai, kad jų tarpe yra daug papuošalų, ne tik ginklų įkapėse, supranti, kad tada papuošalai. Mes vyrai žiūrėjom į moteris meiliai. Jos į mus taip pat meiliai žiūrėjo, norėjo būti gražios, vaikučius taip pat mylėjo. Taip, taip. 200 metų praėjus po Kristaus gimimo. Ir apie Stačiūnų pavadinimą mes pirmąsyk sužinojom, kada 1668 metais toks Stačiūnavičius pasistatė bažnyčią, būdamas dvarponis. Ir va šita bažnyčia, apie kurią pradėjo kurtis, o gal jau buvo susikūręs kaimelis, tapo Stačiūnų pavadinimo pradžia. Pavadinimo pradžia, bet ne gyvenvietės, kuria jau buvo daugiau kaip 1500 metų. Jeigu taip rimtai šnekėt, šita bažnytėlė yra berods trečioji. Nes yra žinoma, kad panašiai apie 1729 plius minus metus buvo ar gaisras, ar kažkas tai įvykę su pirmąja bažnyčia, kad vėliau apie 1765 metus buvo pastatyta nauja medinė bažnyčia su dviem bokštais. Taip pat turėjo savo kažkokią tai pseudo barokinę stilistiką, ne, sakau pseudo, tai buvo vietos meistrų kūrinys, kuris susišaukė su to laikmečio menu. Tačiau irgi praėjo kažkoks laikmetis, buvo girdėta, kaip jinai remontuojama, išliko dokumentai. Ir štai 1811 metais, metai iki prancūzmečio, čia buvo iš naujo pastatyta medinė bažnyčia. Taip, taip, ta pati. Palaukit. A kodėl tik tai vienas bokštas? Taip. Pasirodo, tai buvo kapitalus, visiškai naujas statinys. Ir per savo visą egzistavimą 200 metų, ji turėjo 2 ar 3 labai nedidelius restauravimo darbus, tai pasakysiu. Ir vienas iš paskutinių, matot ir dabar, už Europos pinigus atliktus. Reiškia, savo laiku statė meistrai, žinodami, ko nori. O dabar užeikim trupučiuką į vidų ir pasižiūrėkim interjerą. Verta. Nenoriu būti banalus, sakydamas, kad kiekviena bažnytėlė yra tarsi mergaitė. Ta pati ir kiekviena iš jų skirtinga. O šitoj bažnytėlėj atkreipkit dėmesį į altorius. Bažnyčia yra trinavė. Kaip matot, vidurinė nava turi
įlinkimą, šoninės navos savo lubomis tiesios, tačiau altoriai originalūs barokiniai ir ne tik barokiniai. Einam arčiau, parodysiu rokoko taškus, kurie tai bažnyčiai suteikia to, ko negalima matyti kitose kaimo bažnytėlėse. Eime. Galiu kelių žodžius pradėti nuo pačio centrinio altoriaus. Jūs pasižiūrėkit, kaip gražiai tas barokas, jo skulptūrinis siluetas, susišaukia su lubų tapyba. Tarsi tai būtų vienas užmanimas, bet kad tapyba plokštuminė ant lubų ir skulptūrų polichromavimas padarė tarsi vieną didžiulę puošmeną, pasakiau puošmeną, bet ta puošmena toliau spinduliuoja savo dvasiniu pradu. Ta puošmena ne tik puošmena. Ta puošmena, kurią mes jaučiam širdutėse, kada meldžiamės. Įdomus daiktas. Ir dar, į kiekvieną iš čia matomų smulkmenų kažkaip nesinori gilintis, nes jos yra ne tik smulkmenos. Tai yra tiesiog komplekso sudėtinė dalis. Tačiau sukaupkim dėmesį. O pasižiūrėkim tebūnie į šitą šoninį Marijos altorių. Tai yra moteriškių pusė įstovė ir viršai barokas, ne barokas, jau šita rozetės forma rodo, kad tai jau yra rokoko. Reiškia, tas perėjimas, kuri barokas įsivystė jau į rafinuotą formą. Ir šitą rafinuotą formą, vėl atkreipkite dėmesį, kaip gražiai tą kriauklės motyvą, kuris rokoko duoda, padaro augaliniu. Tokį daiktą, tarp kitko, aš matau pirmą kartą. Ir jisai nusižengia klasicistiniam požiūriui į šitą meno sritį iš kitos pusės, kaip gražiai atsispindi visai per kitą daiktą, per biologiją, per augalyną. Įdomu. O štai dešinėje vyriškoj pusėj tas pats sprendinys, bet čia stovintis Kristus, jo skulptūra vėl savaip mena aną epochą nefalšyva. Nes tiek jos skulptūrinis sprendinys, matai, kad yra vietos amatininkų darbas. Tačiau tiek tapyba, tiek, kaip sakyti, tas auksinimas puikiai rodo ano laikmečio madą, kuri neišeina iš mados. Jūs pasižiūrėkit, kaip atrodo dabartinė mada, praėjus 3-4 metam. Jis tampa bjaurumoje. O čia ne. Tampa ta klasika, kurią dažnai ir dabartiniai menininkai, kabutėse sakau, turėtų prisiminti. Dar vieną daiktą parodysiu, kurį paprastai nepastebi tol, kol nepastebi. O pastebėjęs, klausiu, kodėl. Štai iš metalo kalinėta, čia kamka kalinėta, ano laikmečio Kristaus kančių rinkinys turėtų kabėti. Bet kada matai, jog tai yra Kristaus daugiau veido interpretacija vienu metu tuose vietose, kur turėtų būti Kristaus keliai, vėl nustembi. Aiškia, vėl susiduriam su kita tradicija, apie kurią kraštotyrininkai ar menotyrininkai neparašė. Tačiau čia gyvenantys žmonės mato šitą reikalą ir, kaip sakyt, supranta, kad tai yra gyvenimo tikybos sudėtinė dalis, interjero sudėtinė dalis. Šnekėdamasis apie baroko interjerą, aš nenoriu barokui labai daug garbės priduoti. Nes atkreipkit dėmesį į apsidą. Ji bus apvalė, o galbūt taip ir negalima sakyti, bet iš šono stovintys šitie du balkoniukai taip pat verčia atkreipti dėmesį. Tokio sprendinio mano lietuviškose bažnytėlėse beveik nėra. Ir dar,
paprastai prie medžio bažnyčių yra pristatomos zakristijos, o čia nėra. Ir va šita zakristija, tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės, tarsi įeina į šitą sistemą organiškai, tačiau tiek zakristijos, tiek šitas balkoniuko tos erdvės mūsų šventoviai suteikia dar to, ko kitur nematai. Ir pažiūrėkit, kaip turtingai tas reikalas atrodo. Turtingai. Pasakiau turtingai, barokas, rokoko, vėl grįžtų prie architektūros, kuri tebespinduliuoja 250 metų grožio supratimu. 200 metų grožio supratimu. Dabartinio grožio supratimu, kuris iš mados neišeina. Įdomu. Apie vargonus šnekėti vertėtų, todėl kad tai yra išlykę iš 19-šimtmečio. Jie pakankamai gražiai žvanga arba dainuoja šitame interjere. Ir vėl noriu atkreipdėmėsi daugiau per architektūrinį lygmenį. Juk taip suprojektuotas šitas interjeras, kad vidutinio garsumo garsas gražiai pasiekė mūsų visų ausis. Štai jums vėl nusišnekėjau nuo muzikos prie architektūros. Bet kas tai architektūra? Tai yra sustingus muzika. Ir mums malonu, kad paprastoj kaimo bažnytėliai, kuri atrodo iš pirmo žvilgsnio neįdomi, čia randė to, ko gali nerasti, jeigu jos neieškosi, kaip ir moterį. Šventorius, kaip šventorius, jis aptvertas skaldyto akmens mūro tvorą, gana stipri ta tvora, sunku man būti pranašu, kiek laiko jis čia yra. Kryžiai taip pat, statulėlės kelios taip pat svarbus kūriniai, tačiau parodyti karavyką verta. Apie karavyką šnekėti mums Lietuvoje verta daugiau, negu kad jis vertas. Mes karavyką matom ir kaip vyčio kryžių, jis mums susišaukia ir su lietuviško karžygio įvaizdžiu. Bažnytininkams karavykas susišaukia su medicina. Man į rankas savo laiku buvo patekę vyskupo Valančiaus išleistas žinynas su karavyko piešiniu. Karavyko piešiniu, kad averse raidės ir jų prasmė. Nuo tų raidžių prasideda, jeigu neklystu, maldos, kurios turi apsaugo žmogų ar visą aplinką, kurioje esam, nuo maro, nuo kitų ligų. Ir vat tie karavykai turėjo pas mus dar vieną, pasikartosiu, prasmę ir medicininę, ir karinę. Ir štai vėl įdomus dalykas. Vienas iš seniausių karavykų čia išstovėjo iki, kol jisai supuvo. Ir 2018 metais vietos žmonių, Janulių atrodo pavardė, buvo jisai atstatytas. Nežinau kaip jums, bet man miela matyti šitą kūrinį čia. Apie jį galėčiau pasakot labai daug, bet einam toliau. Būtinai norisi parodyti varpinę. Varpinė, kaip sakyti, dviejų registrų, gal galėčiau pasakyti. Netgi žinoma, kada jinai pastatyta 1844 metais, tai yra tarptų dviejų krokusmečių. Ji išliko beveik nepakitus, tačiau savyje turi vieną savybę, kurią, kai bežiūrėsi, nustepsi. Tikrai, matot šitą balkoniuką ar sakyklą, į kurią net durų nesimato. Tačiau vėl noriu parodyti tai, kad šitie visi kūrinėliai dažnai ne iš durnumo atsiranda, o iš
funkcinės pradžios. Ir štai šiandien man sunku būti pranašu, kurių galų stovi virš varpinės įėjimo sakykla. Bet iš kitos pusės nereikia užmiršti, kad čia irgi žmonės rinkdavosi, kad aplinkui taip pat buvo ir eisenos, ir gražus jos tradicijos, ir tekdavo ir kunigui, ir kitiems žmonės apjungti. Ir štai šitame kūrinėlėje matai ne tiek religinį pradą, kiek sugebėjimą apglost, apgaupt mano tautą ir jaustis mums vienu stipriu kumščiu, šnekant apie meilę. Einam prie tos statulėlės. Ir nenoriu aš šnekėti apie šitą skulptūrėlę. Kaip nenoriu šnekėti ir šitą, matydamas įrašą, nes jis šneka už save. Jis šneka už šituos žmonės, jis šneka už Stačiūnus, jis šneka už mūsų Lietuvą ir šneka už visą Tarybų sąjungą, pažangiosios žmonijos atstovę. Kur jin dabar? Kur šitie žmonės? Atveriu kapinių vartus su optimistinė šypsena. Noriu vėl parodyti tai, kas gali būti žmonėms įdomu. Eime į vidų. Parodysiu ir koplytėlę, ir vieną kitą antkapį. Eime. Vartus į kapines atvėriau ne veltui. Tiesiog noriu pabrėžti, kad kaimo koplytėlė pastatyta taip, kad turėtų tiesioginę sąšauką su miestelio bažnyčia, su pagrindinė šventove. Vėl įdomus dalykas. Kiek žinau, ji neturi savo gimimo datos, nors radau užuominas, kad girdi tarpukaryje buvo pastatyta, trupučiuką prisilaikant tų pačių tradicijų, kokios formavo ir senąją Stačiūnų bažnyčią. Tačiau vėl noriu parodyti kelius kitus reikaliukus. Įdomu, kad joj beveik nevyko jokių pamaldų, nors apsidė. Rodo, kad buvo projektuota galvojant ir apie tam tikrą ritualinį pradą. Ir dar nuo 1952 metų, taip kad dar Stalinui gyvam, čia jinai buvo paversta bažnytinių ar tai laidotuvinių reikmenų sandėliu ir iki šio laiko ji atlieka tą funkciją. Bet kaip ne kaip, tas architektūrinis susišaukimas, tiek pati aplinka, ją tą padarė vieną iš tų reikalingų statinukų šitoje, sakyčiau, mirusių karalystėje, kur yra tebėra gyva. Einam, parodysiu dar vieną kitą įdomybę. Kapinės kaip kapinės, jos apsnygtos ir labai gerai matosi šitas pilkas akmenynas. Mano tėviniai mes esame pratę matyti ir koplystulpius, ir kryžius, ir įvairius kitus sprendinius. Tačiau ir šitas akmenynas yra vėl mano tėvinė sudėtinė dalis. Taip, taip, tų pačių gyvų žmonių, kurie dabar vaikšto gatvėmis ir anksčiau vėliau nukeliaus į panašius mirusiųjų gyvenimo miestus. Į visas smulkmenas pasakoti neapsimoka, todėl kad kiekvienas iš čia stovinčių paminklų yra unifikuotas iš vienos pusės, iš kitos pusės savitas, švelnus, apverktas. Tačiau žiūrėdamas kaip menotyrininkas, noriu atkreipdėmėsi iš tuos du didesnius statinius, kuris savo šeimos pastatė savo šeimoms. Tai yra aiškus tautinio konstruktyvizmo kūriniai, ir kaip nekaip, labai gražiai irgi įsiriša į šitą siluetą. Tiesa, šiandien, kada viskas apsnygta, jie neatrodo ypatingai puošnus. Bet, kaip nekaip, tai taip pat mano Lietuvos
meno istorijos dalis. Dažnai menotininkai šitą dalyką nepastebė. Tiesiog tingi atvažiuoti į kiekvieną kaimą. O verta. Noriu parodyti įdomią sąšauką. Atkreipkite dėmesį į šitą kalinėtą kryžių. Tiek kapų koplytėliai, tiek tikroji bažnyčioj ir jos ties įėjimu yra to paties kalvio darbas, to paties kalvio braižas. Ir gana originalus, nors atrodo, kryžiui išradimų nereikia, kaip kad dviratį išradinėti neįmanoma kryžiaus taip pat. Tačiau pažiūrėkit, koks savitas sprendinys ir grafinis, ir konstrukcinis. Kapinaitės apžiūrėjom, užverčiam vartus. Taip. Tiesilsi ramybėje, o mes sėdėm toliau. Apie bažnytėlės išorę šnekėti galima, galima ir patylėti. Todėl, kad matom ir pseudogotikinius langus toj vietoj, kur yra apsida. Tačiau mes įpratę prie medžio bažnytėlių matyti iš lauko zakristijas, čia nematom. Įėjimas į zakristijas yra iš interjero, o čia šitie du maži langiukai iš vienos ir iš kitos pusės rodo, nu, šitą savitumą šito statinuko, kuris taip pat gražiai susišaukia ir su savo funkcija, ir su savo architektūriniu sprendimu. Pasižiūrėkit į šituos nešiojamus paveikslus. Aiškiai matosi barokas, išlykęs šitoj kaimo bažnytėlėj ir kaip nekaip. Juk kažkada tai buvo iškilmingos eisenos, kur vienai par kitaip žmonės apjungdavo. Ir štai dabar stovi šitie nu, istoriniai tapę paveikslai, nenoriu sakyti nešiojamieji altoriai, bet tai yra vėl mano Lietuvos sudėtinė dalis. Ir dar, ir štai dvi akmeninės vazos. Panašių vazų galima rasti beveik daugelėje mūsų Lietuvos bažnytėlių. Su įdauba, kur laikoma švęstas vanduo. Ir vėl savotiškas sentimentas, kada pradedi žiūrėti nu, akmenskaldžio akimis. Galų gale tai yra taip pat žmonių darbas. Vienur paveldėtas, kitur specialiai padarytas. Tai mano Lietuva.